Tokios geras vangos. Pasipliškenau, padaužiau bangas, bam, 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 su šonais. Bet va kas gerai, kai čia nais baltas smėlis, ne tas juodas, o baltas. Nu, ta prasme, mums įprastas smėlis. Tai jisai visiškai netoks skibus. Ir, nu, gali grįžti ir nesikalatuot savo kalaškių, kad išbirėtų kas nors, nes nieko nėra. O juodas smėlis tai tiek prilimpa ir čia prilenda, jisai toks nelinkęs nukristi ir atsiplauti. Aišku, giliau bangose buvo, tai esmė tokia, kad dabar čionais bangos arti kranto ir labai malasi su smėliu. Jis pats buvo ir su tuo juodu smėliu. Tai kai tu bijai įlysti giliau, tada triniesi su tuo smėlėtom bangom, galima ir taip sakyti. O dabar biškį giliau buvau, tai taip fani. Dar truputį pasileidau, kad srovė paneštų. Labai neneša. Mano orientyras buvo raudonas fakelas, raudono palapinė. Va, kaip nublukė. Nugara, pažastis. Čia va, kaip atrodė maikė nauja. Eiksa. Bet jo, visos tokios maikės. Druska, prakaita, saulė duoda savo. Nu, baltom tai neaktualu. Žiūrėjau, čia būsikas kažkoks atvažiavo moteriškių. Irgi kempina atrodo. Gal ir pardavinė, gal ir kempina. Nesuprasi, ką veikia. Nejau dar ten. Šiaip reikėtų pavalgyti kažką. 8 ryto dabar. Tolumoj kalniukai, pro kuriuos važiuosiu. Vėliau saulė gerai plieskia. Čia turbūt, kad bus paskutiniai pasimaudymai jau Indijos vandenyne. Nes, nors ne, dar gal ir bus, o gal ir nebus. Nes paskui ką, viskas, į Džakartą. Ja. Tai dar rytoj pakrantę pravažiuosiu. Ir tada jau į kalnus. Na, visur auga šitie. Pilna. Bet juos kerta, juos su jų lapais kažką daro. Mačiau ant motorolerio sukrauna surištus ir veža kažkur. Ar spaudžia gal kažką iš jų. Tai čia mažiukai. Aš mačiau medžių blemački. Čia aplinkui nėra tokių medžių, kokių mačiau šito dydžio. Aš žinau, 10 metrų. Milžiniški džiunglėse. Nu, mano pentagonas stovi. Gavau patarimų įvairiausių dėl lankų sutepimo. Tą patį lubrikantą, kurį naudoju grandiniai. Žinokit, bandžiau. Tiesiog nesilaiko tas lubrikantas, nesuteikia tiek arba labai daug reikia. Kas, man atrodo, biškai irgi nesąmonė, nes tada ir palapinė visai išribaluosi. Bet tas sutepimas nesilaiko. Pirmam jo, tarkim, momentui, bet jau kitą naktį, kai statys, jau nebeliks to viso riebalo. Tai nelabai čia šitas dalykas. Keista tai, kad ta pati drėgmė, labai daug drėgmės ir, aišku, druskos gal ne tiek buvo Skandinavijos kelioniai. Nu kaip, čia druskos irgi nėra. Čia druska tiek, kiek atpučia nuo vandenyno, tas oras ir viskas. Tai, ta prasme, Norvegijoje fjordai. Irgi tas sūraus oro būdavo minimaliai. Bet per 200 dienų Skandinavijos kelionė nebuvo tokių problemų su langų, su jungimais, ištraukimais, nu ne. O čia va jau kažkas yra. Čia gal rimtesnė reikėtų kažkokio lubrikanto ar kažkokio vaško, nežinau, kad ilgai būtų ant tų galiukų. Nu bet atgyvensiu, nedaug liuko, kebra. Tiesiog labiausiai tai nuliūdino Huskis, kaip pati įmonė siūlydama savo tuos sujungimo vamzdukus, neįvertinė tokios situacijos, kad kaip jį prakišt pro čionais. Tai man šitas truputį taip keista, taip prasme. 21 amžius, kas tenais prie kompiuterių sėdi ir modeliuoja viską. Aišku, gal jie ir patys nesusiprato. Tie lankai šiaip nelūžta, tai tų atsarginių dalių turbūt mažai kas ir naudoja. O. Bakso atvažiavo. Čia šviežias maistas. Lema gal iš jo ir paimti tų kukulių, nežinau, bet jaučiu, tai jau nuvažiuos. Tenais kažkas yra,
reik bandyti. Good? Yeah. Mas, sir, se rápido. Sí. Oh, ok. How much? Nu štai, turim vandenyną, turim baksą už 1 eurą ir iš vakar turim 2 mangos. Paskanausim, pavalgysim. Super. Valgiau, pasiėmiau šalto spraituko, šaldytuvuko už 8000. Aš gaunasi 5 centų, biškį didesnė kaina, nes iš vietinės parduotuvėlės. Nu va, kiti baksą taip atsineša ant pečių. Jo, vienam kibirė kukuliai, skystis, kitam padažai, dar čia kažkas, patys indelį turbūt. Jo, ne visi turi tokius prabangius motorolerius. Kiti ant dviračių, kiti ant tokių karučių stumėsi tą bakso. Nu čia pats beisiškiausias maistas, street foodas, Indonezijoje turbūt bakso. O kiti konkurentai ir taip atvažiuoja irgi ant motorolerio. Draugeliai čia. Bet jo, čia tai grinai kaip slavery atrodo. Atneša, mačiau vakar dar gatvėje vaikščiojo. Kas sunkiausiai yra ne tai, kad va dabar taip atsinešti ir žmonėm va pasiūlyti. Tai čia yra pats idealiausias atvejis, nes iš tiesų nelabai čia kol kas ir gamina maistą, tai jie neturi konkurencijos. O kitas darbičas atvažiavo su motoroleriu. Bet kas va jiems sunkiausiai yra, jie užsideda ant pečių, eina gatve ir baladoja. Nu, su kokiu šaukšto da, pagaliuku į metalą, kad, nu, skambėtų. Nu, čia taip įspėtų, kad žmonėm aplinkiniam, kad eina maistas. Ir taip baladoja, ir eina. Ir eina, ir baladoja. Tai man čia ant tiek sunku žiūrėti. Toks atrodo visiškai beviltiškumas, kaip užsidirbti pinigų, bet nu ką. Jie užsidirba, mažiau daugiau, bet užsidirba. Jei neužsidirbtų, nemanau, kad nei važinėtų, nei ant pečių nešiotų ir vaikščiotų gatvėm. Eitų kažką kitą daryti. Bet aišku, čia kur kas geresnis uždarbis, ta prasme, sąžiningesnis, negu kai kiti važiuoja nuo kalno. Nu ir, žinot, status serpentinai, dar kas nors. Ir grinai ant kampų stovi žmonės. Ir tipo, va, rodo, gali važiuoti, nes, nu, tipo, iš priešpriešais niekas neatvažiuoja už posūkio, kur tu, tipo, nelabai matai. Gali važiuoti, kartais su vėliavėliam, ir būna, koks tėvas su vaiku stovi, ir irgi, gali važiuoti, go. Nu, ir, tipo, laiko kibiriuką ir prašo pinigų, va, už tokią paslaugą, kad tiesiog pasako, kad tau saugu važiuoti, man čia iš viso, nežinau. Važiuok lėčiau, ir tu bet kur saugiai nuvažiuosi, principe. Tie kaip išprotėk, kai lekia, vienas dar kitą lenkia serpantinuose, nu tai jo, gal tokių žmonių ir reikia, kad tipo jo, gali varyti. Tai nežinau, man tai čia toks visiškas pinigų plovimas. Arba tie patys žmonės, kur irgi ant gatvių, tie barjerai ant žemės, kai tada pasakojau, ir stato kažkur šalia ten mečetė, ar net nestato, ar šiaip kažką ten kažkokį, dievo balsas kelbė ir prašo irgi pinigų. Grenai ant gatvės, stovi vidury gatvės, ant juostos, su krepšiais, su tom tinkliukais, žvejybos, prasme, čerpokais, grinai čerpokais. Nu ir kad įmestum pinigus, nes iš pro lango, kai žmonės meta pinigus, aš net pats taip grinai mačiau. 2000, tai čia kelias, nu, nedaug, keli centai, meta.
į tą būčių, į tą čerpoką. Nu, žodžiu, tai sakau, visokiausių metodų, kaip jie bando prasimanytų pinigų. Bet iš to, kaip viskas jau tenai surišta, sudėta ir visa ta dėžių konsistencija, tai panašu, kad jau dėdulė ilgą laiką užsiema šitu. Ne mėnesis ir ne metai. O gal čia aš klystu, gal čia tik papildomos uždarbis, gal žmogus dar kažką dirba. Jo, čia ir taip gali būti. Kaip mačiau, dabar Čestovas išnekėjo, kad jam YouTube'as papildomas uždarbis, o filmavimai, montavimai pagrindinis. Man ir tai buvo. Man tai buvo prieš kokius 4 metus. Bet aš nenorėjau, kad mano filmavimai, montavimai kažkam kitam būtų mano pagrindinis uždarbis. Aš visą laiką norėjau, kad aš gyvenčiau iš kelionių. Kad aš keliaučiau ir iš to uždirbčiau. Todėl man YouTube'as buvo kaip ta platforma, kur aš galiu tą padaryti. Tai aš visą laiką žūtbūt stengdavausi dėti laiką, investuoti savo kūrybą. Ir kai tik tais jau prasidėjo, atsirado proga, kad galiu uždirbti iš YouTube'o, iš karto pradėjau mažinti visokius užsakymus ir panašiai, ir kol galiausiai visiškai, ta prasme, galėjau būtų dalykus daryti, bet visiškai atsisakiau filmavimų, montavimų kitiems renginiai, vestuvės, nu, patys žinot. Ir šiaip YouTube'as kaip pati platforma man yra kur kas saugesnė negu dirbant Lietuvoj su žmonėm kažkokiais, ta prasme, projektais. YouTube'as, ta prasme, tiek kiek tu įdėsi darbo į savo turinį, tiek ir gausi atgal. Labai paprasta formulė iš tiesų. Žinai, kad neapgaus, žinai, kad kiekvieną mėnesį įkris tie pinigai, atitinkamai kiek peržiūrų turi ir panašiai, ten labai daug faktorių tikrai, kas kuria YouTube'ą tą supranta, bet YouTube'as gaunasi toks kaip tavo CV. Gali atsiversti, ką veikiai prieš 2 metus, ką veikiai prieš 5 metus, tą patį video, pasižiūrėti, realiai kaupi savo biblioteką. Aš kaip su draugais prikolinu apie savo YouTube'ą, sakau, pas mane YouTube'as patampa dabar kelionių Netflix'u. Kelionių Netflix'u. Gali pasižiūrėti Balį, gali pasižiūrėti Afriką, gali pasižiūrėti Skandinaviją, gali pasižiūrėti Pietų Ameriką, Čilę. Žodžiu, kaupiu tą biblioteką. Žmogus vieną pamatęs, gali įsijungti kitą ir taip toliau. Tai kas bus po 10 metų? Bus jau nemažai kelionių. Žmonė bus jau per daug pasirinkimo, ką žiūrėti. Jo, tai... Nu ir antra skanesnė valgymo dalis, tai mangas. Noriu pasidžiaugti, išmokau paruošti mangą, supjaustyti. Žiauriai gražiai atrodo. Tai žodžiu, paėmė mangą cielo. Na, turbūt esat valgę, tai jo kaulas yra plokščias ir pailgas. O toksai jau apgriauštas mano. Tai žodžiu, jeigu tai važiūrint vizualiai, reikia nupjauti kairį ir dešinį šoną, tada gauni tokius 2 mėsos gabalus ir tada tu jį sugraduoji su, turbūsime, supjaustai į tinkliuką. Bet pjauni tiek, kad neprapjautum giliai žievelės. Taip pavarai, taip pavarai, išrėti ir voilà. Tada pagal Google'ą, pagal YouTube'ą tai valgai. Nu, su pirštais nusilaužė. Biškį gal dar žavokas. Ir tada, kai taip apipjaustai, lieka kitos 2 pusės, mažytės. Tai jas tiesiog nupjauni, nuskuti žievę ir suvalgai. Tadam! Nice! Nu, geresnės vietos ir su žiburiu nebūčiau radęs savo laisvadienį. Savo vienas. Visi išvažiavo po pusvalandžio. Dūšia ramu, nei motorolerių.
lafa. Simaudžiau. Tai antras kartas, kai deginos Indonezijai. Pirmas kartas buvo po Sumatros, kai vėl grįžau pas Vytautą. Ir tenais prie basiniuko nuėjom, tai pagulėjau valandą. Jo. Ir viskas. O dabar antras kartas, kai liko kelias dienos vėl iki Džakartos. Net gėda kažkaip atrodo, Indonezijai keliauju 4 mėnesius, o sakysi draugam, kad net nepasideginai. Nu, pavyzdžiui, aš keliavau Čilėj 3 mėnesius, man atrodo, nei karto nesideginau. Biški kiti prioritetai, negulėti ir nečilint. Nu, bet šiandien išimtis, biški, laisvadienio. Ir šiaip va, kur dar žmonės labai daug lysta apie YouTube'o, galvodami, kad va, čia prikėlė daug video į kanalą ir viskas, to pinigai kapsi. Žmonės žiūri, gali daugiau nieko nebeveikti. Ne. YouTube'as ir visa kita socialinė platforma taip neveikia. Turi būti pastovumas. Pastoviai kelti, pastoviai kurti, kad palaikytum tą žmonių susidomėjimą. Tai net jeigu taip ir būtų, kad įkeli va keletą kelionių ir viskas, ramu sau gali gyventi, tai man tai būtų žiauriai neįdomu. Čia yra toks postumis daryti, kurti, gyventi. Kai įkeliu vlogą, tai faktas, būna sprogimo, žmonės žiūri, nu dar įsijungia kokį kitą vlogą, vieną kitą ir viskas, ta prasme. Ir tada jis laukia toliau, ką tu įkelsi. Kad jisai grįžė tavo ankstesnės kelionės, nu, mažai tikėtina, nebent vieną kitą vlogą, kuris jam atrodė, kur labai patiko, ar kažkokias emocijas sukėlė. Arba tai būtų naujas žiūrovas, kuris dar nieko apie tave nežino ir jam dar daug kas įdomu pasižiūrėti, ką tu veikiai. Bet senas žiūrovas, tai jisai tikėtina, kad lauks kažko naujo. Tai jeigu nieko nekelsi, tai tavo peržiūros, tai vis kris. Tai čia pastovus ir nenustojantis darbas medija. Pareina muzikėlė. Nu jau pietų metas. Saulė aukštai. Aš jau biškį paskrudau, pasideginau. Tai čianais, tai tenais ant soliuko. Pažiūrėkit, kaip vandenynas atsitraukė. Visiškai atidengė jau akmenų plokštumą, apie kurią sakiau, kad pavojinga ant jos maudytis, nes lemvački gali tave bangos smešinti jas, tai paskui ne piragai. Va čia. Jo, tai visiškai atsitraukė. O kai buvo tsunamis 2004 metais, Bandačiai, Ačecho regione, tai vandenynas iš viso 100 metrų atsitraukė. Ir būtent va panaši situacija kaip čia. Žmonės, aišku, čia žmonės žino, kas vyksta, tiesiog eilinis atsitraukimas kaip atoslūgis. Bet tuo metu žmonės net nesuprato, kodėl tiek daug metrų atsitraukė. Taigi taip išėjo į pablūdimius, pradėjo rinkti žuvį ir paskui per 20 minučių atsirito 20-30 metrų banga. Viską nušlavė. Tai jeigu kažkada gyvenime turėsit situaciją, kai labai staigiai, per kelias minutės dings vanduo keli šimtus metrų, bėkite, jūs turite mažai laiko. Kuo aukščiau, tuo geriau. Tai va, dabar toksai visas didžiulis paplūdimys. O prieš kelias valandas vanduo daužėsi į čianais, į pakrantę. O dabar atsitraukia bangos toli, toli. Va, hebrytė čia tikrai vaikšto ir kažko ieško čia. Va, vaikai su meškerėm. Krabai pradėjo lakstyti.
Vakaras atėjo. Vištelė skudakuoja. Fainai. Smagiai dienelę praėjom. Čionais atėjau pavalgyti. Jau valgiau dieną. Tai visai skaniai padarė moteriškį Nasi Goren. Užsidėjau dar elektronikos ten pasiekrauti. Čia vlogą pasidarėjau, žodžiu. Tvarkingai. Ir žmonių kažkaip į vakarą padaugėjo. Realiai visos pavėsinės jau užimtos. Čia, čia aš, čia užimta, čia tuščia. Tenais dar esu vieną. Bangos pabiškį artėja, vanduo kyla, bet nežinau. Ar šiandien besimaudysiu, šiaip jau nusimaudžiu su šampuniuku, toks atsigavęs, biškį pilvas skauda, paskrudau. Jo, jau kyla. Tai turbūt vidurnaktį bus aukščiausias vanduo. Katinas šiai smėlį lindęs, vėsinasi. Aš viską išsidžiavinau per šiandien dienelę ant saulutės. Graži forma mano palapinės. Jo, nu ką darys. Rytoj į kelią. Biški laukia kilometrų, biški kalniukų, bet nieko dramatiško. Nu, galiausiai padarė valgyt mano vakarienę bombikė. Daug dangus dar truputį toksai raudonas, gražiai atrodo ir to pačiu žvaigždės matosi. Žiauriai gerai. Viskas, eisiu ilsėtis. Nu, šiandien visą dieną ir taip polisio, tai taip smagiai. Toksai atokvėpis. Rytoj biški vėl kalniukų, prakaituosim, bet kaip ir sakiau, viskas good. Kai visą dieną nemyniau dviračio, tai jokio, tarpsme, nėra tokio prakaitavimo dabar palapiniai. Nesušilęs per visą dieną ant tie, kad atsigulus iš karto prakaitų išmuša dabar. Tik tais gal veidas biški. Žodžiu, gerai, einu kult, ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat, žiūrit, o mano budilnikas vlogą papostint, iki.